Kartu su visa komanda daug ir sunkiai dirbom, kad galėtumėm jums pranešti daug gerų žinių. Hello. Hi. Good evening. Hello. Sveiki visi. With an amazing selection of projects, decision makers and professionals attending. O šiaip buvo visko. Ir patirčių, ir emocijų. Šaldytoje tirpstam, bus viskas gerai, bus Kino Pavasaris. 26. Tarptautinis kino festivalis, Kino Pavasaris. Atidaryta. They can come to the hotel and they can enjoy the films unlimited from our own festival selection. It's a leading film festival in Lithuania. It was a very courageous decision to make it again online. Mes žinome, ką tai reiškia, visą tą padaryti dabar pandemijos sąlygomis. Oh my God! Oh my God! Supranti, kodėl pasiilgsti tą kino teatrą. Buvau labai labai pasiilgęs. Aš labai dėkinga visai komandai už tos tikros kino šventės sukūrimą.